На tas dvylika. Oi, dieve, ačiū. Kas čia? Okay. O, gerai, va. Va, aš turiu klausimą. Kodėl Fortnite logo? Tavo logo. Ne, nereik klausimų užduoti. O dieve, copyright and music, gerai, ne. Kamai. O dieve, čia irgi man atrodo copyright. Prusaičio muzika čia. Tyliai, labai tyliai tai. Tiesiog dabar padarysiu. Jo. Ant. Ai, čia šitas. Taip. Čia tavo tipo svajonių kompas. Numeris vienas pats. Žmonės svajoja turėti virš savo galvų telikus ir žiūrėti. Ai, pažiūrėm, kas Kaune gero. Čia, mūsų gimtinė rodo. Jo, jo, nes Kaune gimėm. O, copyright. O,